Klaipėdoje pirmą kartą įvykusių Lietuvos uždarųjų patalpų lengvosios atletikos čempionato rengėjai įspūdingais rezultatais nebuvo pradžiuginti. Lietuvos rinktinės nariai pasirodė pagal savo galimybes, tik vienintelė Austra Skujytė rutulio metimo sektoriuje pradžiugino save ir trenerius, trečiuoju bandymu nustūmusi rutulį 17 m 63 cm ir pasiekusi geriausią šio sezono šalies rezultatą. Austra Skujytė tik du kartus yra stūmusi toliau ir abu kartai buvo stadione. Užsibrieštus tikslus, bet ne rezultatus pasiekė 60 metrų bėgikai, geriausi šalies sprinteriai Lina Grinčikaitė ir Rytis Sakalauskas. Olimpietė Lina Grinčikaitė 60 metrų distancijoje finalinėme bėgime distanciją įveikė per 7,41 sekundės ir iškovojo čempionės titulą. Lina pripažino, jog nesiekė žodbūt pasiekti kuo geresnį rezultatą, mat svarbiausi startai dar ateityje. Kovo mėnesį vykstančiam pasaulio čempionatui Katare, tai bus pagrindinis startas, o visi kiti tai tiesiog tokie tarpiniai startai, taip pat ir Lietuvos čempionatas. Ne tiek rezultatui, kiek pergaliai. 60 metrų vyrų bėgime, kaip ir tikėtasi, nugalėjo Rytis Sakalauskas, kuris distancijoje truko 6,79 sekundės. Rytis nebuvo patenkintas savo rezultatu, mat tikėjosi įvykdyti pasaulio čempionato normatyvą. Norėsiu. Normatyvo dėja nėra. Šios varžybos rimčiausias turbūt. Intriguojanti kova užvirė moterų šuolį į aukštį sektoriją. Savo sąskaitoje metro ir 92 cm šuolį turinti Airinė Palšytė ir jos varžovė Karina Vnukova žengė koja kojon iki metro 85 cm aukščio. Šis aukštis nepakluso abiems sportininkėms ir kadangi abiejų rezultatai buvo identiški, varžovėms buvo pasiūlyta pasidalinti pirmąją vietą. Karina Vnukova nesutiko ir kartelė buvo nuleista į metro 83 cm aukštį. Ir ši riba sportininkė jiems buvo per aukšta, tad kartelė atsidūrė metro 81 cm aukštyje. Jo neįveikė Karina Vnukova, o Airinės Palšytės šuolis buvo sėkmingas, kuri tik po papildomų šuolių serijos tapo Lietuvos čempione, tačiau savo rezultatų nesidžiaugė. Iš tikrųjų, aišku, džiaugsmo gal ir būtų, jeigu būtų metras 97 ir tarkim kovotume dviese ir likčiau tada čempionė, tada būčiau labai laiminga, bet dabar, kai yra metras 81, tai kažkaip net tiek žemai kartelę keliu savo. Antrąją varžybų dieną pergalės iškovojo 800 metrų bėgimo favoritai šiaulietė Eglė Balčiūnaitė ir vilnietis Vitalijus Kozlovas. Eglė Balčiūnaitė distanciją įveikė per 2 minutės 5 ir 33 sekundės, Vitalijus Kozlovas 800 metrų distanciją nubėgo per minutę 51 ir 72 sekundės. Abu bėgikai kartu su Lina Grinčikaitė, Austra Skujytė ir šuolininkė Airina Palšytė iškovojo teisę atstovauti Lietuvai kovo viduryje Katare įvyksiančiame pasaulio uždarųjų patalpų čempionate.